Sveiki, ačiū, kad žiūrite Lietuvos ryto televiziją, eteryje diskusijų laida Oponentai, kurioje šiandien aptarsime, koksgi galėtų būti partnerystės įstatymo likimas Seime. Ir šioje diskusijoje dalyvaus Seimo narė Agnė Širinskienė. Pane Širinskienė, gerą dieną. Gerą dieną. Nuotoliniu būdu bendrausime su taip pat Seimo narė Jurgita Sejoninė iš Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų. Gerą dieną. Sveiki. Pakalbėkim iš pradžių, ar reikia, po to ar bus, ponė Širinskienė, pradėkim nuo jūsų. Ar reikia, nu, kaip suprantu, turbūt manot, kad nereikia ir kodėl? Na, aš manyčiau, kad santykių žmonių, kurie gyvena kartu ir, na, turi bendrą turtą, turi galbūt paveldėjimo klausimų, sveikatos priežiūros klausimų, kuriuos gali spręsti ir turi spręsti bendrai, tai be abejo, kad tuos santykius sureguliuoti reikia. Ir juos išties galima sureguliuoti labai paprastai, nesukuriant netgi to konflikto visuomenėje, kuris kyla, kada pradedi kalbėti apie šeimos teisinį santykį. Užtektų pakeisti šeštąją knygą, prievolių teisę ir atitinkamai sudaryti sąlygą žmonėms, kurie gyvena kartu, registruoti tą savo bendrą nuosavybę ir atitinkamai jie disponuoti arba pakeisti kažkokius kitus teisės aktus, tarkim pacientų teisų ir žalos atlyginimo įstatymą, sudarant galimybes vėlgi žmonėms, na, sužinoti informaciją apie savo sveikatą ar priimti sprendimus toje srityje. Tai manyčiau, šitas modelis tikrai būtų neskaldantis visuomenės ir jeigu jisai būtų pasirinktas, tai greičiausiai jisai Seime dar praeitų ir gruodžio mėnesį ir mes visi pamirštumėm diskusiją. Bet kada atsiranda klausimas dėl šeimos teisinio santykio įteisinimo, pasirengant tokį modelį kaip kolegijos projekte, kur iš esmės, na, partnerystės ar civilinės sąjungos santykiai yra nukopijuoti ir perkelti iš santokos, ir iš esmės atitinka santokai būdingus požymius, tai natūralu, kad Seimo nariams kyla klausimas, už ką jie balsuoja, ar tai nėra vilkas kažkokios avies kailyje pavadintas civilinė sąjunga, nors de facto kuriamas vos nesantokinis ryšys. Ir atitinkamai tada reaguoja visuomenė, kur tikrai, na, apklausos rodo, kad didelė dalis žmonių taip pat nepritaria ir priešinasi. Pone Sejoninė, keliaukim prie jūsų, kodėl tas projektas toks, koks yra, kodėl manot, kad jis reikalingas? Pirmiausia, tai aš turiu gerbiamai Agnei pasakyti, kad niekas labiau neskaldo visuomenės negu tokie pasisakymai, kurie iš karto kelia priešpriešą, nors tokios priešpriešos normalioje demokratinėje visuomenė iš vis neturėtų būti ir mes neturėtume skirstyti žmonių, kad vieni tarsi labiau verti šeimos, kiti yra mažiau verti šeimos, vieni yra labiau verti santykių, kiti yra verti santykių. Šitas įstatymo projektas iš tiesų yra labai, na, sakyčiau, suniveliuotas, lyginant su buvusiais partnerystės įstatymo projektais, kurių dviejų idėja net nepraėjo pateikimo stadijos. Tai aš manau, kad šitas iš esmės yra toks projektas, kuris turėtų tenkinti ir tuos konservatyviuosius visuomenės narius, kurie baiminasi, kad ateis kažkokie tai partneriai, nepaisant ar jie vienos ar dviejų lyčių, išardys šeimas ir panašiai. Tai būtent tokie pasisakymai labiausiai ir kenkia ne tai, kad šitam įstatymo projektam, bet iš esmės mūsų visuomenės nariams. O šitas įstatymo projektas, kaip jau ir minėjau, yra tikrai labai supaprastintas. Na, suprantu, kad netgi ir parlamento nariai, nepaisant jų išsilavinimo, ne visiems yra priimtinas dalykas tai, kad žmonės gali gyventi ne santokoje, kad yra įvairiausių kitų bendro gyvenimo formų. Ir šitas įstatymas iš esmės visas jas apėmė ir remia, o dabar turime tokią situaciją, kad net ir dalis Seimo narių tų, kurie prieš tai balsavo pateikimo stadijoje šitą įstatymo projektą, kuris sėkmingai praėjo svarstymo stadiją komitete teisės ir teisėtvarkos, kuriam buvo skirtos dvi dienos vėlgi pasisakymams ir visų visuomenės narių, asociacijų ir pavienių narių išklausimui, kuris dabar negali sėkmingai pasiekti svarstymo stadijos plenarinėje posėdėje. Sakėt, kad tai suniveliuotas variantas, kompromisinis, kaip suprantu, variantas, kuo jis yra pasikeitęs nuo, sakykim, tos
na, versijos, kuri pilnesnė apimtimi apibrėžia partnerystės įstatymų buvusių. Taip, tai mes kaip įmanoma labiau stengiamės tai, kas buvo didžiausios baimės prieš tai ir Seime. Ir visuomenėje, kad neva tai, na, galės tuoktis vienos lyties partneriai. Kaip įmanoma labiau stengiamės atsieti šitą įstatymo projektą nuo santokos. O šeima, kaip žinote, na, tikrai įvairiai gali būti interpretuojama ir, na, tada, jeigu mes neleidžiame vienos ar dviejų lyčių partneriams, na, bandyti kurti santykių, kurie imituotų šeimą, tai vadinasi, negalime vadinti ir šeima tų žmonių, kaip pavyzdžiui, seneliai augina, vieniši seneliai augina anūkus arba vienišas, vienas iš tėvų augina vaiką. Tai irgi tada nėra šeima, nes tai nėra, na, moters ir vyro pagrindų sukurti santykiai. Pone Širinskienė, buvo pirminis variantas, dabar yra šitas, jūs siūlo dar trečią variantą, bet gal galima čia susitikti per vidurį, ką ir siūlo, ponė Sejonė, vadindama kompromisiniu tą variantą. Bet čia matyti ir yra ta problema, kad Teisės ir Teisėtvarkos komitetas net nebandė susitikti per vidurį, nes ponas Saudargo buvo registruotas tas artimo ryšio pasiūlymas, kuris išties galėjo būti pakankamai geras kompromisas, kur visiems buvo teisinis aiškumas, kad šeimos teisinis santykis neatsiranda, bet atsiranda, na, tam tikras, galima sakyti, artimas ryšys, kurį mes pripažįstame ir kaip emocinį ryšį, kaip tam tikrą žmogaus artumą, ne tik finansinį santykį. Tai šitas projektas buvo atmestas, tai tada tikrai poniai Jurgitai nereikia stebėtis, kad susiklosto tokia situacija, kada komitete prasistumi buldozeriu iš esmės vieną projektą, neieškodamas jokio konsensuso. Tai tokiu atveju natūralu, kad dalis Seimo narių, kurie pritarė ir sakė, reikia diskusijos pateikimo stadijoje, kada ateina svarstymo stadija ir nemato to kompromiso, dalis sako, kad mes balsuoti negalime. Tai aš tikrai suprantu tuos kolegas, kurie savo nuomonę pakeitė. Kokios tos grėsmės dabar va šitam projekte slypinčios pagrindinės? Na, suprantate, tai, kokias kad... Kokias jis reiktų likviduoti, kad pritartumėt? Tai, kad buvo pakeista iš partnerystės į civilinės sąjungos savoką, esmės nekeičia. Mes lygiai taip pat galime sakyti, kad štai šitas podelis yra keturkampis, o ne apvalus, bet, na, mes matome jo turinį, jisai yra apvalus. Tai lygiai taip pat įvyko ir su pavadinimo pakeitimu. Tarkime, tas pats įvaikinimo klausimas yra iš esmės sudaroma tokia teisinė situacija, kuomet civilinė sąjunga yra šeimos teisinis santykis, jinai yra labai panaši į santokos ir iš esmės atitinka šeimos santokos teisinį santykį, tačiau įvaikinti yra neleidžiama. Tai yra puikiai suprantama ir kiekvienas teisininkas tą supranta, kad vėliau bus išprovokuota byla konstitucinėme teisme ir konstitucinis teismas tikėtina, kad pasakys, jog yra diskriminuojamos šeimos sudarytos skirtingų pagrindų, kad negali būti taip, kad sudarai vieną šeimą ir sudarai kitą, vienai leidai vaikinti, kitai neleidai vaikinti. Na, bet čia šeima nevadinama šiuo atveju. Na, aš sakiau, mes čia galim sakyti, kad yra keturkampis, bet ar jisai pasidaro nuo to keturkampis. Tai lygiai tas pats yra, gali nevadinti šeima, bet surašyti šeimos požymius ir dėja, bet tas su tuo projektu yra įvykę. Nes iš esmės ir komitete, aš pati buvau klausimuose, buvo kalbama apie tai, nu gal mes paimkime ten iš santokos tą gabaliuką, nukopijuokime knygų civilinio kodekso, paimkime tą, perkelkime, nu čia nepavadinsime, mes dabar tiesiog, kad tai yra šeima ar santoka, venkime, ne, tas klausimuose skatinimas vengti tiesioginio vardinimo, jisai tikrai idėja, bet na labai jautėsi, tai šiuo atveju sakau, aš tas tikrai išvelgiu tą riziką, kad sukūrus tokį labai keistą darinį, jo nevadinant tikraisiais vardais, vėliau tiesiog teismų praktika tuos dalykus labai aišku kaip išaiškins ir mes turėsim de facto tą patį vaikinimą, ko daug Lietuvos žmonių vėl nepritarė ir bijo. Taip, ponė Sejonė, kaip jūs galvojat dėl tų keturkampių, kaip sakoma, dėl įvaikinimo klausimo ir dėl šeimos klausimo, ar bus sukurti precedentai šitų įstatymų, jeigu jis bus priimtas? Tai aš manau, kad artimo ryšio projektas iš esmės irgi yra bandymas tuo met tą apvalę stiklinę pavadinti keturkampę. Vėlgi neaišku, koks ryšys yra kūriamas. Ir
na, kaip ir minėjau, jo įsigaliojimo, neminėjau dar, bet jo įsigaliojimo reikėtų ne vieno, bet keliolikos teisės aktų pakeitimų ir neaišku, ar kam tas būtų priimtina. Šitą įstatymo projektą mus skatina priimti ne tik mūsų bendruomenės, mūsų visuomenės nariai, kuriems jis yra aktualus, ne tik homoseksualių žmonių bendruomenės, ką aš noriu pabrėžti. Tai mus skatina daryti ir mūsų tarptautiniai partneriai, strateginiai partneriai, todėl, kad toks įstatyminis reguliavimas nesantokoje gyvenančių asmenų galioja na, visoje civilizuotoje visuomenėje, visoje vakarų visuomenėje, įskaitant ir Šiaurės Ameriką. Tai šitą paraginimą aš tikrai girdėjau ir aš nežinau, kaip jis galėtų iškreipti dabartinį visuomenės gyvenimo būdą. Turime sutikti, kad ne visi žmonės Lietuvoje gyvena santokose, ne visi gyvena bažnytinėse santokose, ne visi netgi gyvena civilinėse santokose ir turime užtikrinti tų žmonių, kurie pasirenka kitą bendro gyvenimo būdą, tiesiog teisinės galimybės. Tai mano atsakymas yra toks. Ką dėl įvaikinimo galvojate, ar susikurs? Dėl įvaikinimo, taip. Tai aš suprantu, kad tai gali būti precedentas, bet tai jau tuo metu, tegul pasisako teismai, kokia turėtų būti praktika. Mano supratimu, kad įstatyme aiškiai yra reglamentuota ir aiškiai yra užtikrinta ar heteroseksualių, ar homoseksualių civilinėje santokoje gyvenančių žmonių galimybė įsivaikinti vaikus, tai yra, jos nėra, nei įsivaikinti vieno iš partnerio vaiką, nei įsivaikinti svetimų vaikų, tokios galimybės nėra, taigi jiems yra sudaryta vienodos galimybės. O kodėl jūs galvojate, ponia Širinskė, negada atsirasta galimybė? Kuri galimybė? Įvaikinti. Tai aš net nebejoju, yra tikrai ir tarptautinė praktika ir iš tikrųjų kad iš civilinės sąjungos virsta šeima ir konstitucinio teismo ta rodo ir Europos praktika, kitas dalykas konstitucinio teismo doktrina diskriminacijos klausimų yra labai akivaizdi, kad na, teismas yra nekartą pasisakęs, kad jeigu subjektai turi tas pačias pareigas, o šiuo atveju tos pareigos atsiranda, natūralu, kad jie turi turėti tas pačias teisės. Tai šiuo atveju, kodėl turi būti tuomet sekant sejoninės logiką vėlgi diskriminuojamos šeimos, kur vienos susituokia ir gali turėti vaikus, kitos šiuo atveju bus tos sąjungininkai, ne civilinės sąjungos pagrindu, kodėl tada jie negali turėti vaikų. Tai jau labiau ir pati Jurgita labai aiškiai pasakė, kad na, bus teismų praktika, jinai ta puikiai supranta, kad taip gali įvykti. Tai šiuo atveju, matyt, to ginčo net nėra, bet klausimas, ar yra atsakinga taip mulkinti visuomenę ir dabar kalbėti, kad mes nekuriame šeimos, patiem aiškiai suvokiant, kad teismų praktika pasakys labai aiškiai, ar tai yra šeima ar ne. Aš net nebejoju, kad pasakys, kad civilinė sąjunga yra šeima, kaip jinai yra sukonstruota. Ir kitas žingsnis atitinkamai bus susijęs su vaikais. Pone Sejonė, de facto šeima ar ne šeima? Aš iš karto įsiterpsiu. Taip. Ir Europos teismai yra suformavę tokią na, praktiką, kad valstybės vis dėlto turi diskreciją nuspręsti, kaip įstatymų reguliuoti. Santokos ir nesantokinio gyvenimo klausimus, taip? Tai mes čia reguliuojame nesantokinio gyvenimo klausimus. Jūs nekėjote, kad jūs spaudžia kažkas, kas gali nurodyti jums priimti sprendimus. Manęs tai niekas nespaudžia. Na tai ką tik kalbėjote apie tai, kad patiriat spaudimą iš tarptautinių partnerių ar iš kažko? Dabar sakote, kad tarptautiniai tai teismai... Aš patiriu spaudimą, tai Lietuva patiria spaudimą dėl to, kad tokie santykiai Lietuvoje nėra. Aš bijau, kad mes turėsime kaip žygio skandalą tuoj dėl tų spaudimų. Ką turit omeny? Na, turiu omeny Pavilionio pasisakymus dėl užsienio partnerių, kuriem kainavo iš esmės komiteto pirmininko vietą. Taip, grįžkim prie reikalo, ponia Sejonienė, tada pabaikit repliką dėl to, ar susikursa ta šeima galų galia de facto ar ne. Ne, tai mes nekuriam. Mes paėmėm iš šeimos knygos iš tiesų tuos dalykus, kurie turėtų reglamentuoti ir kurie turėtų įprasminti dviejų žmonių gyvenimą kartu pačius teigiamiausius, geriausius dalykus. Kad tai visiškai nėra prilyginama santokai, tai kiek įmanoma stengiame šitą atsieti. Tai aš net nežinau, kuom čia aš galėčiau būti tapatinama su Žygimantu Pavilioniu ir kuom esu kaltinama.
Kas yra kas, detaliau išsiaiškinsim iš karto po trumpos pauzės. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją. Tęsame politinių diskusijų laidą oponentai. Šiandien joje kalbamės apie tai, koks bus partnerystės likimas Seime ir bendraujame su Seimo narimis Agne Širinskienė ir Jurgita Sejonienė. Kalbėjome pirmojo laidos dalyje šiek tiek apie tai, koks to įstatymo turinys. Dabar pasikalbėkime apie tai, koks gali būti to įstatymo likimas. Ką jūs prognozuojat, ponė Širinskienė? Na, po vakarykščio Seimo pirmininkės pasisakymo, kada jinai jau labai akivaizdžiai įspėja tuos jauniausius koalicijos partnerius palūkėti ir pasakydama, kad šiuo metu Seime yra tikrai daug įtampų ir nereikėtų skubėti, nes gali pritrūkti balsų, tai man yra akivaizdu, kad tų balsų šiuo metu Seime nėra ir dabar matyti yra klausimas laisvės partijos, kaip jinai elgsis. Ar jie bandys eiti vabank, skambiai pralaimėti ir parodyti rinkėjams, kad jie kažką daro ir deda pastangas, ar tiesiog išmintingai atsitrauks ir bandys sulaukti palankesnio momento, bet tas palankesnis momentas, kada žinai, kaip atrodo kiti du metai Seime su ketveriais rinkimais, tai iš tikrųjų jau gali ir neteiti. Tai šiuo atveju na, yra tokia bent jau iš Laisvės partijos pozicijų labai kebli situacija, kurie dar bando spausti savo koalicijos partnerius, bet matyta šitariu, kad vieną dieną ateis sunkus suvokimas, kad geriausi momentai yra praleisti. Buvo momentų? Manyčiau, kad bent jau metų viduryje, pirmoje pusėje, tai tų momentų tikrai buvo ir Seimą jiems tuo metu, ne Seimą, o koalicijos partnerius daugiau, tikrai buvo pavykę išspausti ir gauti tuos balsus priėmimo pateikimo stadijoje. Kodėl buvo tas momentas susiformavęs ir kuo šitas momentas yra kitoks? Na, matote, dabar situacija yra tokia, kad biudžetas yra priimtas, tai labai šantažuoti kažkokiais drastiškais poilgiais yra sudėtinga, nes valdantieji vėl turi pakankamai didelį laiko tarpą nesusistiguoti savo įvykių eigą. Antra vertus, vėlgi tai, kas vyksta Seime, tas tokia sušlubavusi koalicija, kuomet vyksta nuolatiniai apsižodžiavimai ir jau netgi perėjo socialinius tinklus, tai vėlgi rodo, kad laisviečiai na, yra netekę labai didelio pasitikėjimo. Tai tokiu atveju natūralu, kad kartais Seimo nariams labai žmogiškai kyla pagunda ir atsikeršyti. Ir šiuo atveju, matant, kaip kalba konservatorių, tarkime, frakcijos atstovai, tai aš tikrai neatmesčiau galimybės, kad gali būti keletas balsų, kurie tiesiog norėdami atsilyginti už tą fesko per biudžeto balsavimą dėl PVM lengvatos, na, tarkime, neteisi salę balsuoti. Pone Sejonine, kaip vertinat momentą šitą ir ar buvo jų geresnių, ar pritarėt, kad vat, pavyzdžiui, metų pradžioje viduryje judinant klausimais būtų kaip pateikimo stadijoje išsisprendęs? Aš pirmiausia norėčiau sureaguoti tai, ką gerbama Agnė pasakė. Mes iš esmės turim suvokti, kad mes kalbame apie žmogaus teisų klausimą. Mes kalbame apie žmonės, kuriems šitas klausimas yra labai aktualus. Ir kai mes dėliojame tenai balsus ir šitaip matematiškai skaičiuojame, na tai yra didžiausias įžeidimas mūsų bendrapiliečių. Dėl to, kad šitas įstatymas tikrai labai sėkmingai praėjo pateikimo stadiją. Dabar iš esmės, kur mes turime didžiausius sviravimus, tai mes turime net ir tarptų žmonių, kurie balsavo pateikimo stadijoje, kurie dabar dalyvauja merų rinkimuose, savivaldos rinkimuose. Na, jie nebežino, kaip elgtis, jie sviruoja. Tai man tai atrodo yra didžiausia išdavystė, pirmiausia, ne savo pažiūrų, bet tų žmonių, kuriems šitas teisinis reguliavimas būtų aktualus. Nu, jų atžvilgių tai yra tiesiog nu, pasityčiajimas. O kaip galvojat, buvo galima kažkokį geresnį momentą ištaikyti? Nu, vis tiek parlamentinė realybė tai yra, kalbame apie žmogaus teisų klausimą, taip, bet ar praleisti kažkokie tai momentai, kai buvo galima priimti šitos kadencijos metu, kai kažkas kažkam gal turėjo paslaugą kažkurį frakciją skoloj, sakykime? Kad aš galiu atsakyti už save, kaip įstatymo projekto teikėja,
aš tikrai nuolat ir su frakcijų lyderiais kalbuosi, ir su atskirais Seimo nariais kalbuosi, na, kad iš tiesų mes turim įteisinti šitų žmonių bendrą buvimą kartu. Ir tai nėra apie pažiūras, tai kartu yra ir apie visuomenės edukaciją. Ir kad šitas klausimas, mano supratimu, turėjo šitoje rudens sesijoje, jisai turėtų būti svarstomas Seime. Jisai jau apsvarstytas komitete, jis turėtų būti svarstomas Seime. Tos perturbacijos, kurios, kaip ir minėjau, įvyko, na, man tai atrodo, kad sveikų protų ir jokia sąžinė jos nėra pateisinamos. Ypatingai tų žmonių atžvilgių. Ponia Širinskinė, gal nutokėt, apie kokius žmonės eina kalba? Na, aš nežinau, aš tikrai nesigilinu, kaip koalicija skaičiuojasi balsus, nes partnerystės įstatymo projektas nėra mano politinės darbotvarkės projektas, aš beveličiau jo iš viso nesvarstyti. Tai kas siūlo savo balsus skaičiuoja ir žiūri ir bei bando derintis. Bet problema ta, kad iš viso to projekto per du metus buvo padarytas toks politinis cirkas, kur vieni spaudžia, kiti atleidžia. Mes matome Vyšniausko pareiškimą. Paskui vakar jau iššoka Mitalas, sakydamas vos ne, kad jeigu jūs čia nepritarsite, tai mes tą suprasime kaip ženklą ir išeisime ar uždarysime durimis. Tai yra jau politinis cirkas, politinis spaudimas, kuris tęsiasi labai ilgą laiką. Ir dabar yra akivaizdu, kad šitame momente, kada jau yra ne tik užkulisiniai apsižodžiavimai, nes tie užkulisiniai apsižodžiavimai, jie vyko visus tuos du metus ir Seime labai matėsi. Dabar jau yra tas viešasis etapas, kada... Viešojoje erdvėje yra daromas spaudimas su tuo pačiu Mitalo, tarkime, pareiškimu, arba vakar su kolega Tomu Vytautu Raskevičium diskutavome kitoje laidoje, irgi labai aiškiai duoda suprasti savo partneriams koalicijoje, kad na, tas klausimas ar kanapių dekriminalizavimo, ar partnerystės gali būti koalicijoje ganėtinai lemiamas. Tai šiuo atveju tą politinį turgą tikrai ne opozicija darė patys valdantieji tarpusavyje besipeždami ir tiesiog nesurasdami savo balsų, nes jeigu kažką įsirašai ar į vyriausybės programą, ar į rinkimų programas, tai reikia vertinti visų pirma tai, kaip pats sugebėsi sugeneruoti balsus. Tai tarsi aiškus interesas išsaugoti koaliciją, jeigu tikėtume tuo, ką formuluoja Laisvės partija, gal padės tai? Tai klausimas, žinoma, kiek tai padės, kiek suveiks tam tikros ambicijos ir pyktis, kiek suveiks šantažas ir pažadai, bet na... Tikrai yra retas projektas Seime, kad tokį ilgą laikotarpį vyktų tai politinės spaudimas, tai grasinimai, tai kažkokie kiti dalykai. Tai šiuo atveju... Šantažas, grasinimai labai stipri leksika, ar tikrai taip viskas na, ten įtempta? Kaip suprasti Mitalo pareiškimus apie uždaromas duris ar panašius dalykus, tai na, visi suprantam, kad greičiausiai ne apie tai, kad jisai uždarys pirmą aukštą duris ir viskas nurims. Jisai labai aiškiai kalba apie koalicijos likimą, kuris iš esmės yra pakabintas ant kelių įstatymo projektų plauko. Ponė Sejoninė, ar yra šantažo kažkokio ar ko nors panašaus šito įstatymo fone? Aš tai tikrai nesu patyrusi jokio šantažo, matyt, frakcijos seniūnės reikėtų čia klausti, ar jie kažkas šantažuoja, bet aš tai norėčiau atskirti du dalykus, kad mes kalbame, na, dabar mes kalbame kaip apie žaidimą politikų. Iš esmės mes kalbame apie žmonių gyvenimus. Žmonių, kuriems toks įstatyminis reguliavimas yra labai svarbus. Ir tai nesvarbu, ar tai pozicijos, opozicijos balsai, mes kalbame apie mūsų bendrapiliečius, apie mūsų žmonės, kuriems tiesiog reikia teisiškai įteisinti savo gyvenimo formą. Ir mes juos paliekame na, tiesiog kažkokių tai politinių žaidimų lygyje. Tai man tai atrodo, tai yra nepateisinama ir jeigu ar ponas Mitalas, ar ponia Agnė, jeigu turite kažkokių abejonių, na, jos išsakykit konstruktyviai, kodėl tie žmonės neturėtų teisės gyventi taip, kaip na, normalus, bet kurios demokratinės šalies piliečiai. Kaip tai spręs galų galę, aš gal dar performuluosiu klausimą, ponia Širinskinė. Tai tą klausimą ne man reikėtų formuluoti, reiktų formuluoti tiems, kas pažadėjo žmonėms. Prisiminkime Laisvės partijos pažadus per 100 dienų nuo Seimo veiklos pradžios.
tiek dekriminalizuoti kanapės, tiek įteisinti ne kažkokią ten civilinę sąjungą, bet normalią partnerystę. Tai jie turėtų paaiškinti, kodėl jie žada tokius pažadus, kuomet, manau, kad suvokia, kad įgyvendinti bus to, labai sunku. Dėl to, kad nori matyti. Ir turėtų paaiškinti, kodėl jie Seime nesugeba surasti konsensuso, nes paprastai konsensuso paieškos, na, jos yra siūlančio asmens klausimas. Surasti konsensusą, nusileisti galbūt kažkur, tarkime, aš ką minėjau, Saudargo neartimo ryšio projektas, tai buvo nusileidimas. Kai kuriems tas pavyksta, turim puikų pavyzdį Seimo narį Majauską, kuris dirbdamas biudžeto ir finansų komitete mažumoje sugebėjo priminėti sprendimus bendru sutarimu. Tai kažkur žmonėms pavyksta, šiuo atveju dėl to projekto tiesiog to sutarimo nėra, nes vieni nenori nusileisti, o kitiems kyla natūralus klausimas, su kodėl mes turime balsuoti už svetimos partijos darbotvarkės projektus, už svetimus rinkimų pažadus. Bet kaip jūs reaguojate tą, pavyzdžiui, ponios Joninės repliką, kad apie vis tiek žmonės galų gale eina kalba, kuriems tai aktualu, apie piliečius, tiesiog tai nebūtinai apie programą? Mūsų piliečiams mes galėjome per 100 dienų nuo Seimo veiklos pradžios sutvarkyti visus finansinius ir kitus dalykus, kurie yra susiję su bendru gyvenimu, nelizdami į jų asmeninį santykį ir tuo labiau jo santykio, na, nebandydami privesti iki šeimos tokio ryšio artumo, kuris jau panašėja į santokos teisinį ryšį. Ta buvo galima padaryti. To nebuvo nusileista. Paskui Saudargas žengė dar vieną žingsnį su artimo ryšio pasiūlymu. To vėl buvo nenusileista. Tai jeigu nenorime eiti į kompromisą, jeigu pagrindinį kompromisą suvokia, kad pakeičiau daikto pavadinimą ir aš jau čia labai nusileidau, tai natūralu, kodėl tada Seimo narys kitas taip pat turi nusileisti savo etiniam ar vertybiniam ar kažkokiam nuostatom arba galų galę savo įsipareigojimais rinkėjams, nes aš tikrai eidama į Seimą nežadėjau žmonėms įteisinti homoseksualų partnerystės ir tikrai tai yra ne mano darbotvarkės klausimas ir tikrai aš neketinu savo balsais prie to prisidėti dėl to, kad kažkas pažadėjo ir žmonėms sukėlė tokius lūkesčius, kurių negali gyvendinti. Tai šiuo atveju, na, tokia nuostata, aš manau, turi labai daug Seimo narių, kiek aš su jais bendrauju ir šnekuosi, nes visiems jau darosi šiek tiek nuo Laisvės partijos radikalios programos, na, jau nemalonu. Apie tai, ar galima dar giliau leistis į kompromisus, pakalbėsim po trumpos pauzės. Likite įsijungę laidą Oponentą ir Lietuvos ryto televiziją. Tęsame politinių diskusijų laido oponentai. Laidoje dalyvauja Seimo narės Agnė Širinskinė ir Jurgita Sejoninė. Kalbamės apie civilinę sąjungą, apie partnerystę, apie tiek įstatymo projektą, tiek tą idėją apskritai. Baigiam ties, nu, kažkokio teorinio kompromiso paieška, sakykime, tai ponė Sejoninė. Kaip jūs manote, ar jeigu šitas projektas nebus priimtas Seime, ar įmanoma kažkaip, na, Laisvės partijai, sakykime, savo auditoriją, jums kaip projekto teikėjai irgi savo norą, kaip sakėt, padėti tai žmonių grupiai patenkinti kokiu nors, na, dar labiau kompromisiniu projektu, Pauliaus Saudargo, tarkim, minėtų projektu. Tai kolegos Pauliaus projektas Seimas jau atmetė. Aš nemanau, kad įmanomas dar labiau kompromisinis variantas žmonės, kuriems tai rūpi, bet aš dar kartą paprėžiu, ką gerbė Magnė akcentavo, kad tai yra homoseksualams tik tai rūpi. Tai tikrai ne tik homoseksualams rūpi, bet kad šitas projektas jau yra iki tiek kompromisinis, kad, nu, aš nežinau, aš neįsivaizduoju, kaip jį galima būtų padaryti dar labiau kompromisiniu. Na,
ponia Širinskienė ten siūlė keletą variantų, aš kaip suprantu, galim pasikartot. Ne, tai galim kalbėti apie tos variantus, jie nėra atmesti, tiesiog Seimas dėl jų atmetimo nėra balsavęs, komitete jiems yra nepritarta, beje, istorija žino labai daug atvejų, kada yra komitete nepritarimas, kad Seimo posėdžių salė gali apsispręsti kitaip svarstymo stadijoje, yra sugrąžinti komitetą. Jeigu šitas komitetą, būtų atmestas, tai būtų tai daug keičianti aplinkybės. Tai šiuo atveju, na, galbūt, jeigu būtų atmetimas kolegės Jurgitos projekto, iš tikrųjų, kaip gelbėjimosi tam tikras ratas, bent jau sutvarkant tuos turtinius ir kitus asmeninius santykius, kurie susiję ten su paveldėjimu ar su sveikatos priežiūra, tai galbūt tai būtų tikrai daromas kompromisas. Tai aš šiuo atveju, na, rankų dėl to nenuleidžiu ir neturiu to tokio liūdesio ar nusivylimo, kad tai yra jau pabaiga ir tiems projektams yra viskas. Ne, jie iš tiesų klausimo metu ir tų klausimų taip pat buvo labai daug, komitete su mokslininkais, tas pats Raskevičius dalyvavo, buvo, na, sutvarkyti pagal teisės departamento pastabas. Tai jeigu dar kartą sugrįši komitetą, tai niekas netrukdo priimti kitus sprendimus. Bet aš kaip suprantu iš kolegės Jurgitos, kad na, nebus linkstama netgi ir tuo atveju, jeigu bus atmestas civilinės sąjungos projektas, daryti kažkokių kompromisų ir matyt, na, dar atsiras kažkoks hibridas, nežinau, ne civilinė sąjunga, o civilinė bendrystė ar kažkas, kur vėl mus bandys įtikinėti užregistravę, kad čia nėra šeimos santykių, ar mes čia atnešam kitą projektą. Pone Sejoninė, reikėtų griebtis gelbėjimosi rato, jeigu šitas įstatymas nepraeitų, kad bent jau minimumas būtų sureglamentuotas. Jeigu galima, aš pirmiausia pagausiu liežuvio gerbiamo kolegę Agnę, kuri prieš tai sakė, kad na, normalūs partnerystės projektai, normalūs, nebuvo Seimo priimti. Tai aš linkiu vis dėlto Seimui išminties ir priimti šitą tokį, na, aš tai sakyčiau, iškastruotą projektą, kuris užtikrintų dviejų žmonių gyvenimą kartu bendrystėje. Man atrodo, kad jis yra na, pakankamai orus, kiek mes jį galim sau leisti sau šiai dienai. Ir na, linkiu ir savo kolegoms išminties ir na, vis dėlto pagarbos mūsų žmonėms, mūsų piliečiams. Ar gali būti, grįžkim prie balsų tada, su liktuo po truputėlį ir keliausime prie išvados, ar galima, Jurgita, kaip manot, tikėtis balsų ne tik iš valdančiosios koalicijos, sakykime? Tai žiūrėkit, ir prieš tai už projektą balsavo ne tik tai žmonės iš valdančiosios koalicijos, na, iš socialdemokratų aš negalėčiau tikėtis, pavyzdžiui, kitokio balsavimo, negu, na, už šitokį projektą. Tai aš labai linkėčiau išvengti visų perturbacijų, kurias sukelia artėjantis savivaldos rinkimai. Man atrodo, kad visuomenės edukacija savivaldos rinkimuose yra lygiai taip pat svarbu, kaip laimėti kažkokį tai postą ar balsą. Tai visiems Seimo nariams, kurie balsavo pateikimo stadijoje šitą projektą, o jis yra praktiškai identiškas, linkiu balsuoti ir toliau taip pat už jį ir įteisinti mūsų piliečių, tiesiog visų piliečių teisės. Pone Širinskienė, gal jūs dairydamasi į kolegas opozicijoje, pavyzdžiui, matot, kas galėtų pakrypti šito įstatymo projekto pusę? Tai yra tradicinių liberalų tiek pas socialdemokratus su liberalai širdyje ir matyt, tą labai gerai meras atspindėjo. Yra tam tikrų liberalų ir Skvernelio frakcijoje, tai natūralu, kad tie balsai greičiausiai bus, nes liberalai irgi būna nuoseklus. Bet grįžtant prie kolegės iškelto klausimo dėl rinkimų savivaldos, taip, rinkimai tokių na, radikalių projektų priėmimas Seime apsunkina. Bet nepamirškime. Bet rinkimai, aš nesuprantu. Nepamirškime, kad na, yra žmonių nuogastavimai, nors okay. Tikrai ta nacionalinės politikos dėmuo, galbūt savivaldoje jisai nėra toks svarbus. Bet nepamirškime, kad po savivaldos rinkimų ateis dar Europos parlamento rinkimai, ateis prezidento rinkimai ir bus Seimo rinkimai. Tai yra įsijungia ta rinkimų karuselė, kuri kuo toliau tuo Seimo nariams
tikrai yra sunkiau priiminėti kažkokius iššaukiančius visuomenę priešinančius sprendimus. Ir neveltui Seimo senbuviai kadencijos pradžioje naujokams visą laiką sako, kad jeigu jūs nespėsite kažką padaryti per pirmus metus, kitais metais iš tikrųjų nebus lengva tą padaryti. Ponė Sejonė, ar jūsų frakcijoje nuomonė vieninga? Ar įmanoma? Ne, žinoma, kad nevieninga. Žinoma, kad nevieninga. Tas buvo deklaruota iš pat pradžių, kad mes galime turėti skirtingas nuomenės ir mano kolega Paulius teikia, na, vadinkime, alternatyvų projektą. Bet, na, aš vis dėlto grįžtų prie to pačio, kad turėtumėm nustoti žaisti politinius žaidimus ir akcentuotis į tai, kas svarbu mūsų visuomenės nariams ir nustoti visuomenės narius bauginti ir priešinti. Vis tiek dar pakalbėkime apie susipriešinimus. Laisvės partija, jais grasina, kalbėjom apie tai, kad na, asmeniškai šantažo požymį nejautė, bet kaip reaguojate tuos teiginius viešumoje ir kaip manot, vat, pavyzdžiui, tiem, kurie sviruoja, ar tai gali būti faktorius apsisprendžiant? Tai, kad kažkokios durys įeina į metaforų apyvartą? Jo, tai žiūrėkit, Laisvės partijai tai buvo vienas iš pagrindinių iškertinių rinkiminių akcentų, su kuo jie atėjo šitą kadenciją, šitą Seimą. Tėvynės sąjungui tas nebuvo. Aš esu Tėvynės sąjungos narė ir aš tikrai elgiuosi tiesiog kaip žmogus ir atstovauju, sakau, tų žmonių, kuriems man atrodo, kad trūksta atstovavimo šiuo metu interesus. Kad čia gali iškilti kažkokie tai nesutarimai ir kažkokie tai net grasinimai partijų viduje, matyt, kad gali tai būti, bet vėlgi turėtumėm žiūrėti, dėl ko mes tai darom, ar tai darom dėl partijos, ar tai darom dėl žmonių. Tai labai linkiu visiems, ypatingai šituo prieškalėdiniu laikotarpiu, tokios ramybės, susitaikymo ir pagalvojimo, na, kad vėlgi mes tai darome ne dėl kažkokių tai pozicijų Seime skaičiaus, ne dėl kažkokių tai pozicijų savivaldoje skaičiaus. Mes tai darome dėl žmonių, kuriems tai rūpi ir kuriems tai būtina yra. Bet kiek motyvuoja, jeigu motyvuoja, galimas koalicijos iširimas, sakykime, tai, ko Laisvės partija viešai graso? Ne, manęs tai nei motyvuoja, nei demotyvuoja. Man tai yra liūdna. Aš suprantu, kad tai tos partijos yra vienas iš pagrindinių buvo rinkiminės programos dalykų, bet vėlgi aš tai siūlau akcentuotis ne į partiją, ne tai, ką partija laimi ar pralaimi, bet į tai, ką laimi ar pralaimi žmonės. Kaip Jūs manot, gali ir ta koalicija, ar negali? Na, žinote, žmonės yra emocingi, tas yra akivaizdu, Laisvės partija yra labai keblioje situacijoje, nes į rinkimus atėjo, į Seimą atėjo, iš esmės, žadėdama labai radikalius dalykus, kurie jai padėjo pritraukti rinkėjus. Dabar situacija yra tokia, kad, darbo vidurys, rinkėjams realaus rezultato negali parodyti. Aš suprantu, kad kolegos Raskevičiaus kalbėjimas yra, kad mes čia siekiame, pasiekiame, čia vyksta svarstymas, klausime ir taip toliau. Taip, tai yra kalbėjimas rinkėjams, bet realaus apčiuopimo rezultato nėra. Tai šiuo atveju, aš manau, partijai tikrai kils dilema, ką daryti. Ar bandyti kažkokią kainą išlaikyti savo rinkėjus, trenkiant durimis ir parodant, kad mes turime savigarbą, mums nepavyksta ir mes tada visomis nelaimėmis apkaltiname tuos, kurie liko koalicijoje ar mums nepadėjo. Kitas kelias jiems yra pasilikti ir bandyti kapanotis toliau, nes kapanotis tikrai po to, kas vyko pastaruosius mėnesius, akivaizdu yra nelengva. Ir man tikrai labai, ir gaila šiek tiek Jurgitos, dėl tos priežasties, kad jai teko iš esmės registruoti laisviečių projektą, nes, pripažinkime, tai buvo vinis laisviečių rinkimų programoje ir tenka jį dabar ginti, o ginti, kaip matome, nėra labai lengva, ypač kai ateina klausimas į balsavimų Seime. O jeigu būtumėt Laisvės partijoje, ką darytumėt? Aš ką daryčiau? Aš greičiausiai tikrai atsisveikinčiau su kolegomis, kurie nepadėjo gyvendinti programos. Ponė Sejonienė, galite atsakyti ir rezumuokim iš karto, nes laidos laikas jau artėja į pabaigą.
Galiu atsakyti. Visų pirma, aš nevykdau Laisvės partijos programos. Aš teikiau šitą projektą, nes jis atitinka mano nuostatas ir mano supratimą, kaip turėtų būti užtikrinamas visų žmonių teisės Lietuvoje, demokratinė valstybė. O antra, aš vis dar tikiuosi, kad iš tiesų visiems koalicijos partneriams, visiems Seimo nariams pakaks ir jėgų, ir savigarbos, ir noro palaikyti šitą projektą, palaikyti mūsų Lietuvos žmonės ir užtikrinti jiems orias gyvenimo sąlygas. Ačiū labai, pašnekovėm už diskusiją. Laidoje oponentai šiandien jau tiek. Iki kitų kartų, likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.